Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė. Kuo užimta jo galva šiandien? Taigi, užgalvokite, apie kokį vyriškį norite sužinoti. Apie savo vyrą, mylimą, į draugą. Ir kuo užimta jo galva, ką jis dabar galvoja? Galbūt apie jūs, gal ne apie jūs, gal kokiais dar kokiais asmeniniais reikalais užsiėmęs. Bus keturi variantai. Rinkitės kurį nors variantą iš keturių. Galite užmanyti ir ne vieną poziciją. Jeigu jūs norite sužinoti, ką galvoja ne vienas vyriškis, viena pozicija vienam vyriškiui, kita pozicija kitam vyriškiui. Taigi, pirmas variantas, ką jisai galvoja šiuo metu. Antras variantas, trečias ir ketvirtas. Dėsime, ačiū, išsitraukite, tai čia bus trys kortos pirmam variantui, antras, trečias ir ketvirtas. Kuo užimta jo galva, kas užmanė pirmąjį variantą, žiūrėkime. Taigi, oi, pinigais, reikalais, visas jėgas jisai deda. Šeima, finansų uždirbimą, palikimą, turto įsigijimą, turto gavimą arba kažkokį darbą stambioj įmonėj, apie didelį atlyginimą, apie save arba apie savo nepriklausomybę, kaip jam būti finansiškai nepriklausomu. Na, žodžiu, kaip jam gyventi taip, kad jam netrūktų pinigų, iš kur jam jų gauti. Jisai deda visas jėgas ir pastangas ir pagal kortas toks susidaro vaizdas, kad jam galbūt jau sekasi ir tą tikslą jis seniai turi ir jam ištisai užimta galva tik apie tai. Pinigai, grožis, daug valios deda ir didelius planus kuria, kągi jam daryti viską jisai tik į finansus, šeimą, gerovę ir klestėjimą. Tokios pas jį mintis. Beje, čia korta yra pakankamai aistringa. Jeigu jūs esate iš tų moterų, kuri esate pakankamai pasiturinti ir netgi visiškai nepretenduojanti į jokią finansinę paramą iš vyriškio, tai tada jo galva yra labai tuo užimta. Ir jisai labai didelį akcentą deda į tai, kad siekia jūsų, nori jūsų, jūs jam graži, nuostabi, jūs per daug tada esate nepriklausoma ir dėl to dar keliate didelę aistrą, kad jūs turėti ir pasiekti ir su jumis bendrauti. Tai bendrai va tuom užimta yra jo galva, kas pasirinkote pirmąjį variantą. Antrasis variantas, kuo užimta jo galva? Oi, galva tikrai užimta kažkuom, kom nereikėtų, gali būti pavydo kažkokios scenos, jeigu jūs neišsiaiškinę iki galo santykių, arba kažkur pašlyjo jūsų santykiai, arba dar išsimaišęs kažkoks trečias asmuo, nesvarbu iš kurios pusės, iš jūsų ar iš jo, tai tada jisai išgyvena, prisigalvoja, pavydi, gali jūs įžeidinėti, gali priekaištus nepagristus pareikšti, kad jūs galbūt sukate į šoną, esate neištikima, galbūt jūs sužinojate, ką jisai ten kažkokius darbelius netokius veikia jums už nugaros ir yra pykčiai. Tai jo galva dabar užimta tais dalykais. Tai čia santykių srity, bet jam širdis kraujuoja, jam yra kažkokie širdies reikalai. Nebent jokas, koks nors vat, giminaitis ar jis pats turi širdies kažkokių tai sveikatos problemų su širdim ir kraujotaka, bet čia mažiau tikėtina, todėl dar gali būti, kad jis, vat, pavyzdžiui, parėjęs po darbų nervinasi vėl. Kažkas jį įskaudino, įžeidė, sunervino, kelia kažkokį nerimą, gal darbe, gal draugai, gal giminės. Vat jisai toks nervingas ir išgyvena. Šiuo metu jo ir galva, ir širdis, ir išgyvenimai, vat užimti kažkokiais tai tokiais, žinote, nu, toks šiek tiek kaip susidepresavęs jūsų tas užmanytas vyriškis antroj pozicijai. Trečiasis variantas, kuom užimta jo galva.
Jo galva užimta tuom, kaip nepadaryti klaidų, kurias jisai jau padarė praeityje ne vieną kartą, kaip negauti vėl eilinio gumbo į kaktą ir kaip būti visada pasiruošęs kažkokioj tai pozicijoje ir gynybui, kad nepakartoti klaidų. Noriu dar vieną kortą paimti. Gal paaiškinti. Aha. Jisai dabar yra nusiteikęs kažkokias sukurti strategijas, kad žūtbūt būtų laimėjimas ir viršus jo rankose. Viskas, žodžiu, jis gali netgi svarstyti kažkokias, kaip čia jums pasakyti, toli nuo padorumo nukrypusias veiksmo schemas sugalvoti, kad laimėti. Žodžiu, jis galvoja, kad galėtų netgi suduoti smūgį į nugarą, kad tik tai būtų taip, kaip jis nori, kad jis laimėtų kažkokį tai siekį, mūšį, konfliktą, kuriame jis gali dabar būti, jis nuo jo kažkodėl saugosi ir jis niekaip nenori pralaimėti arba pakartoti kažko, dėl ko jau yra nukentėjęs, kokia tai situacija bebūtų, ar darbe, ar asmeniniuose santykiuose. Tai turėkite tai omenyje, jeigu santykiuose, na, jūsų santykiai dabar įtempti, tai jisai jokių gyvų nepasiduos ir netgi imsis nesažiningų manevrų. Va taip. Ir ketvirtas variantas, kas pasirinkote, atkreipiu dėmesį, kad jisai seka, stebi, turi vilčių. Jeigu dėl jūsų, tai seka jūs internetiniai erdvėjai, o jeigu ne jūs, tai gali sekti šiaip stebėti kažkokias tai, na, gražias, sakykime, moteris socialiniuose tinkluose. Tai jo galva gali būti užimta dar ir planais kažkokiais, planais į ateitį, ieško kažkokios informacijos. Tai va, jeigu tai susijęs su santykiais, tai gali jūs sekti, gali jumis nepasitikėti arba gali pats ieškoti kažko, na, ko nereikėtų ieškoti santykiuose jau esant. O šiaip planavimu ir viltimis užimta galva. Planai tolimi netgi keletui metų į priekį. Pasivat tokie planai. Jeigu tie planai susiję su jumis, šeimos, kokiu nors kūrimu, tai žinokite, kad jisai jūs tikrina seka. Nepaslyskit, jeigu norite, pavyzdžiui, su juo kartu pradėti gyventi, jei norite už jo ištekėti, norite su juo vaikų turėti. Jeigu apskritai su juo norite, na, ateitį turėti, tai žiūrėkite, kad jisai jūsų nesusektų, na, turėdama omeny jo charakterio savybės ir to, ko jisai nenorėtų iš jūsų elgesio niekada, tai to ir nepadarykite, arba jeigu tai darote, tai jokių būdų jis apie tai neturi sužinoti. Nes jisai, vat, yra pas jį kažkoks tai nepasitikėjimas, gali tikrinti, pavyzdžiui, jūsų telefoną, su ko susirašinėjate, su ko draugavote, kokie komentarai ten po kokia nors jūsų nuotrauka yra. Tai va, tuo užimta jo galva. Baigdama visus apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro akys.